Dar aš greitai noriu pasidalinti žodžiu. Šiandieninė mūsų susirinkimo tema vadinasi štai taip, tai du žodžiai. Broli, parodyk skaidrę su debesiu. Mūsų tema šiandien yra antgamtiškumas. Viskas šiame paveikslėlėje jau yra pasakyta ir galima išsiskirstyti, bet noriu dar porą rašto vietų paminėti. Penktadienį, kai mes čia meldėmės, man atrodo, brolis Valerijus meldėsi ir tiesiog dvasioje kažką pasakė, tu esi antgamtiškas Dievas ir viskas, mane tai persmelkė, aš tiesiog prasmegau kažkur antgamtiškas Dievas. Jeigu Dievas palaimins, mes perskaitysime rašto vietą, tai bus... Aš turbūt kai kurias rašto vietas praleisiu, kad suspėtume išsakyti viską. Minutėlę, sekundėlę. Iš karto pradėsiu nuo Jono 3. Jonas, Jėzus kalba su Nikodemu. Jis sako, Jonas 3.3, Jėzus atsakydamas jam tarė, iš tiesų sakau tau, jei kas negimsi iš naujo, tas negali, rusų kalboje iš aukšto kas negims. Tas negali regėti Dievo karalystės, nesistebėk, kad pasakiau tau, jums būtina vėl gimti rusų kalboje iš aukšto. Vėjas pučia kur nori ir tu girdėjo garsą, bet negali pasakyti, iš kur jis ateina ir kur nueina. Taip yra kiekvienas gimęs iš dvasios, 8 eilutė. Jis turi augti 30, bet aš turiu mažėti. Tas, kuris ateina iš aukštai, yra virš visų. Kas yra iš žemės, yra žemiškas ir kalba iš žemės. Tas, kuris ateina iš dangaus, yra virš visų. Aleliuja, sėskitės, prašom. Štai tokia trumpa tema. Žinote, kai mes kalbame apie žodį antgamtiškas, anglų kalboje tai yra supernatural. Tas ant yra kaip super. Kažkas yra aukščiau, kažkas yra žemiau. Ar ne? Antgamtiškas, tai virš to, kas gamtiška. Kas natūralu, žemiška. Todėl man, kuomet aš išgirdau žodį maldos metu, aš iš karto pamačiau tą debesies nuotrauką, jeigu galite junkite tą nuotrauką, kažkur mintise viduje, aš noriu jums pasakyti, kad Dievas šiame periode buvo mums toks maloningas, kad siuntė mums žemiškiems žmonėms, gamtiškiems, mes štai čia va žemėje, ten Arizonos žemė, čia baltarusiška, rusiška, lietuviška mūsų apsupty ir ukrainietiška ir taip toliau. Štai šios žemės dalelės mes esame ir mes anksčiau buvome žemiškais, gamtiškais, tiesiog buvome žemiški, gimėme kažkokioje šeimoje, mes gyvenome savo, bet Dievas iš savo malonės mūsų periode siuntė mums antgamtišką kažką, kad mes nebūtume šiaip žemiški, gamtiški, bet kad mes būtume antgamtiniai. Aleliuja. Ir žinote, kai mes kalbame apie tai, kad kažkas yra antgamtiškas, tai tas antgamtiškumas iš aukštai ateina, ne iš žemai. Norėčiau perkrauti šį žodį mumyse, nes mes sakome, tai antgamtiškas Dievas, tai antgamtiška žinia. Amen, šlovė mūsų viešpačiui. Ką reiškia tas antgamtiškumas? Antgamtiškumas yra pats Dievas, kuris nužengė šiame periode ir jis nori sujungti dangišką su žemiška. Jis nori gyventi žemiškame mūsų kūne. Ir kaip tai yra įmanoma? Tai yra įmanoma per naująjį gimimą. Jis taip ir yra vadinamas arba naujasis gimimas, ar ne? Nes tu turėjai senąjį gimimą. Tu gimėjai. Aš neseniai suvokiau, kad aš gimiau 20 amžiuje, mano vaikai 21. Suprantat, mano žemiškoji dalis jau tokia praėjusiame amžiuje gimusi. Tai ta žemiška, gamtiška dalis. Tai senasis gimimas, bet Dievas kviečia
ir siūlo mums naująjį gimimą. Todėl Jėzus pavartoja šią terminologiją. Tikėkime tuo, kaip Jėzus tai pasakė, tiesa, nes galima pasakyti, ten gamtiška, ten gamtiška. Man antgamtiškumas yra tada, kai tame yra Dievas, kada Dievas tai padaro. Aleliuja. Tai tuomet ir yra tikras dalykas, tikras antgamtiškumas. Tada Jėzus ateina pas Nikodemą ir sako, tu supranti, kad yra galimybė gyventi aukščiau nei tiesiog šiaip sau šis tavo žemiškas gyvenimas. O kaip? Tu turi atgimti iš aukšto. Tu turi atgimti iš viršaus. Tu turi turėti super gimimą. Ar ne? Lietuvių kalboje mes sakome ant gamtiška. Ant tai yra ant viršaus, nes rusų kalboje šiek tiek kitaip tas žodis. Mes sakome rusų kalboje, anglų kalboje super. Super tai žodis, kuris reiškia aukščiau už kažką kitą. Pavyzdžiui, yra angliškas žodis supervisoris, tas, kuris yra viršininkas virš kitų, aukščiau jų. Todėl super reiškia kažkas, kas yra aukščiau, tiesiog pats žodelis. Paprasta pamoka jums anglų kalbos. Bet Dievui super yra štai šis super reiškinys. Jis nužengė iš aukščiau ir mes turime būti atgimę iš aukšto, iš štai šio. Suprantate? Ir tuomet mes tampame tikraisiais antgamtiškais žemiškais žmonėmis. Ar žinote, kodėl mane tai džiugina? Nes vos tik šis, kuris yra ant, virš, tu vaikštai toks žemiškas, gamtiškas, tu toks tikintysis, tiksliau, ne, tu iš pradžių netikintis, po to tu pradedi tikėti, tu pradedi pažinti Dievą ir taip toliau, ir tu visose paieškose ir toks galvoji, kas aš toks apskritai esu čia žemėje, ir po to galų gale tu susitinki su Dievu asmeniškai ir, kaip brolis Branhamas pasakė pamoksle, neaiškus garsas, maža dalelė šviesos, maža kaip saga. Vat, saga, pas mane čia didelė saga, bet mažesnė. Atraskime. Štai tokia sagutė. Štai tokia maža sagutė šviesos, tokio dydžio. Tokia sagutė antgamtinė. Maža dalelė to debesies. Kažkas mažo, bet amžino staiga pradeda apsigyventi tavo širdyje ir nuo atgimimo akimirkos iš aukšto tu tampi antgamtiškas. Tu jau daugiau nebesi žemiškas vien tik tai. Tu tapai antgamtiškas. Aleliuja. Mane tai džiugina, draugai. Šlovė mūsų viešpačiui. Tai suteikia galimybę turėti priėjimą prie antgamtinio Dievo. Viskas, kas yra Dieve, brolis Branhamas sako, didysis okeanas, kuris užpildo 3/4 šios planetos paviršiaus, bet tu turi mažą lašelį to pačio okeano, tai reiškia, tu turi visą okeaną štai čia savyje. Tai reiškia, tu esi, nes mes kartais sakome, kur antgamtiškos Dievas, o ką jūs turite, ar turite kažką antgamtiško? Draugai, jeigu mes turime naująjį gimimą, mes turime antgamtiškumą savyje. Visa šio žodžio prasme, nes pabandykite pagimdyti kažką iš aukšto, išmokykite mane atgimdyti žmonės iš aukšto, jūs net gimdysite nei vieno iš aukšto. Tai pats antgamtiškas procesas iš savęs, tu ėjai žemyn rytaisi kaip nusidėjėlis iš prigimties, prapuolės gimei ne tokiu būdu, bet Dievas iš savo malonės paėmė ir antgamtinę tą dalelę savo amžinybės įdėjo į tave ir tu tapai antgamtinę būtybę. Aleliuja. Tu ne šiaip žemiška būtybė, tu dabar esi antgamtiška būtybė. Aleliuja. O Dieve, ačiū tau už šias rašto vietas, brolis Branhamas, tiksliau Jėzus, pažiūrėkime iš pradžių į tai, ką Jėzus pasakė. Jis kalbasi su fariziejais. Jono 8, mes anksčiau minėjome, Jozo 8, 22. O sako, o kas, jeigu tas vyras numirė, ar galima bus vėl tuoktis, ar rankas reikia plauti, o kodėl tu sėdi su tais, o kodėl visi kiti dalykai vyksta, sako, klausykit, vyručiai. Sako, jūs apskritai iš žemesniųjų esate, o aš iš aukštesniųjų. 23. Jūs esate iš žemai, aš esu iš aukštai. 8:23 Jono. Jūs esate iš šito pasaulio, aš nesu iš šito pasaulio, todėl mes nesusikalbėsime. Jūs žemiški, o aš ir žemiškas, ir antgamtiškas.
Aleliuja. Todėl, kai aš pradedu jums kalbėti apie antgamtinius dalykus, darbus, apie gimimą iš aukšto, ne šiaip, leiskit man jūs sužavėti, aš nueisiu, ir išgydysiu ką nors, prikelsiu ką nors, ėjau toks ir išnykau. Va čia ten antgamtiškumas. Taip, tai lydi antgamtiškumą, bet didžiausias antgamtiškumas yra tame, kad jis gimė štai tokiu būdu. Aleliuja. Ir jis mums parodo, sako, pats tavo gimimas jau padaro tave antgamtišku. Ir žemiškam žmogui tu nesugebėsi paaiškinti kaip Nikodemui, kaip fariziejams, tu nesugebėsi kitiems to paaiškinti, todėl debesis, draugai, niekas moksliškai nesugebės paaiškinti, jie argumentais užvers jūs, įkiškite tik nosį į šią temą ir iš karto jūs tokie, ui, o vis tik gal ten raketa skrido, ar ten šūvis buvo. Draugai, aš gimiau iš šio debesies, man nereikia, man net nuotraukos ir nereikia. Aš iš ten esu gimęs iš jo. Aleliuja. Aš savo gimimo namų neatsimenu mamos, kai mane išnešė iš gimimo namų, bet aš žinau, kad aš gimiau iš šitų tėvų. Ačiū tau, viešpatie. Aš turiu gimimo liudijimą. Kokį tu turi gimimo liudijimą? Jėzus Kristus gyvena mano gyvenime. Gimimo liudijimas per vaisius, per pasikeitusi gyvenimą, per tai, kaip aš tikiu, kuo aš tikiu. Tiesa? Amen. Todėl šlovė mūsų viešpačiui. Jėzus mums sako, aš esu iš aukštai. Aš iš ten. Aš atėjau iš ten. Aš esu dangaus pilietis. Aš antgamtiškas. Jūs čia taip sakote, nes jūs iš žemai, bet aš apskritai esu iš aukštai. Ir dabar, anksčiau, tas, kas iš aukštai buvo vaikščiojo šalia, jis galėjo ateiti pas tave į namus, bet dabar tas antgamtiškumas gali apsigyventi tavo širdyje. Ačiū tau, Jėzau, aleliuja. O mano Dieve, aš dėkoju viešpačiui už tai, kad mes dabar gyvename tokiame amžiuje, kai anksčiau kinas, brolis Branhamas sako, ar televizorius, reikėjo eiti žiūrėti į kinoteatrą. Tu eini į kinoteatrą, tu eini, kad pažiūrėtum televizorių kur nors. Ne visi dar namuose turėdavo televizorių anksčiau. Kiti tik juodai balto turėdavo televizorių, pusę kaimynų susirinkdavo pažiūrėti, dar kažkas ten vykdavo ir taip toliau. Bet dabar atvažiuoja tarnautojai ir sako, dabar, ar mes nežiūrim televizorių? Neapsigaudinėkite. Štai čia viską su savimi nešiojatės. Ar žinote kodėl? Todėl, kad velnias yra pamėgdžiotojas, jis padirba dalykus, nes dvasinėje sferoje tai vyksta, anksčiau reikėjo eiti pas Dievą, o dabar Dievas apsigyvena tavyje ir gyvena tavyje. Dabar tu turi priėjimą, štai taip, lygiai taip pat, kaip pažiūri, kiek laiko? Kada ten tas ir tas, kas man paskambino, tu vis pažiūri, kur ten ta nuotrauka, visa tai yra viduje. Lygiai taip pat ir su Dievu, viskas iš vidaus pas tave yra. Velnias tai nukopijavo iš kažkur šią technologiją, bet iš tiesų Dievas taip originaliai padarė. Jis priartėjo, jis pasakė, aš būsiu su jumis netgi jumise, aleliuja. Su jumis arti, bet jumise dar arčiau. Aš iš aukštai, aš iš aukštybių, bet esu jumise. Aš maža dalelė to Dievo. O, mano Dieve, ačiū tau viešpatie. Aleliuja. Jėzus, kai gimė, ką angelai pasakė, mes skaitėme šią rašto vietą, Luko 2:14. Galima pratęsti. Jis sako, angelai sugiedojo, šlovė Dievui aukštybėse. Aukščiausiose dangaus sferose šlovė, o žemėje ramybė. Dabar tai tapo antgamtiška iš aukštai. Ačiū tau viešpatie. Kai mes skaitome Luko 24:49, kaip Jėzus pavadino krikštą šventąją dvasia. Luko 24. Ir jie dar buvo nepakrikštyti šventąją dvasia. Jie dar buvo žemiški. Ir atkreipkite dėmesį, jie žemiški. Ir jie vaikšto, gydo. Ar ne? Dovanos veikia. Tai reiškia, yra galimybė. Dovanas naudoti ir be Dievo yra galimybė. Bet yra galimybė naudoti ir su Dievu. Tiesa? Aleliuja.
Todėl jie sėdi tokie, jie klauso Jėzaus, Jėzus jiems aiškina ir sako, štai išsiųsiu ant jūsų savo tėvo pažadą, bet jūs pasilikite Jeruzalės mieste, kol būsite apdalinti jėga iš aukštybių. Ir kas ten toko nutiko? Tai krikštas šventąja dvasia. Tai buvo naujasis gimimas. Su naujuoju gimimu į žmogų įeina jėga iš aukštybių. Tu jau nebesi vien tik tai žemiškas žmogus, tu dabar esi žmogus iš aukštai, iš aukštybių. Ar žinot, kodėl tai mane taip džiugina? Nes kadaise Senajame testamente, mes dabar kalbame apie Dievą mūsų širdyje, Senajame testamente ten stovėjo Dovydas, tuo rėmėsi kadaise. Ar pamenat jį? Jis pasakė, aš apipjaustytas žydas. Kokias problemas aš apskritai turiu? Kokie galijotai? Apie ką jūs kalbat? Ką jūs neapipjaustyti irgi? Kuo jūs skiriatės nuo manęs? Mes irgi apipjaustyti. Skirtumas tarp jo ir jo brolių, kurie bijojo, ir Sauliaus, kuris bijojo, buvo tai, kad jie nesuvokė tos jėgos iš aukštybių buvusios apipjaustyme. Aleliuja. Jis pasakė, ką šitas neapipjaustytas, jis visko iš čia reikia, ką iš čia daro. Jis žemiškas, o aš antgamtiškas. Jis juk išsilavinęs, apmokytas, ištreniruotas, diagnozė, viskas aprašyta, nenugalėtas, intelektualas, nenukausi viso to jo intelektualumo. Dovydas pasakė, aš esu antgamtiškas virš žemiškumo. Kodėl? Nes aš esu apipjaustytas. Ar pamenat Šamgarą, brolis Brakamas sako, kol visi tie žemiškumai, Filistinai atėjo, apvogė šeimą, vyrą, žmoną, vaikus, surijo jų maistą, badą sukėlė, sėdi tokie visi. O jis sako, kaipgi taip, kažkaipgi neteisingai čia gavosi viskas. Vienas sėdi, du sėdi, trys sėdi ir po to staiga jis pradėjo suvokti visų tų tarpe. Aš nesu vien tik žemiškas, kaip visi kiti, aš esu antgamtiškas, nes aš turiu apipjaustymą. Ir su tuo apipjaustymu, jeigu aš paimsiu šį pagalį, aš išmušiu jiems smegenis, ištaškysiu. Ir galbūt jis buvo toks mamytės sūnelis, galbūt toks neryžtingas, bet vos tik jis susivokė, kokia jėga antgamtinė buvo jo viduje, jis nuėjo ir visus išdaužė ir tapo teisėjų. Suvokimas to, kad esame antgamtiški. Aleliuja. Ačiū tau viešpatie. Padėki mums viešpatie. Jokūbo 1. Taip pat apie dovanas iš čia kalba. Kiekviena gera dovana ir kiekviena tobula dovana yra iš aukštai. Iš aukštai. Ir ateina žemyn nuo šviesybių tėvo, pas kurį nėra permainų nei pasikeitimo šešėlio. Kiekviena gera dovana, čia nėra parašyta kiekviena dovana, bet kiekviena gera. Ar girdite? Dievas duoda, tai tu gimsti su visu tuo, bet gera ir tobula yra tada, kada jį iš aukštai nužengia, kada Dievas aktyvuoja tavo dovaną. Suprantate? Brolis Brakamas sako, pamokslė laiškas Hebrajams, sako, čia turėjome tokias situacijas, kaip tik su jumis kažką panašaus aptarinėjome, sako, buvo tokia situacija, kaip brolis Nevilis, labai kuklus brolis, toks, ir sako, žmonės tarsi užvažiavo ant jo ir sako, aš čia dabar noriu tą ir tą, ką tu čia man aiškini. Jam pasakė, aš turiu dovaną, broli Nevili. Štai tokie buvo, kurie pasitaikė žmonės tokie. Ir brolis Brakamas sako, stop. Išdidumo dvasios ne nuo Dievo. Ir jis netgi sako, ši dovana nėra nuo Dievo. Jeigu jis negali net kalbėti, bendrauti normaliai, tas žmogus su kitais kažką ten savo stumia, aš nekalbu apie visas dovanas, bet yra geros ir tobulos dovanos, kurios nužengia iš aukštai ir Dievas jas aktyvuoja, įgalina. Aleliuja. Ir iš tėvo šviesos tėvas, kuris pagimdo sūnus, tai yra dukras pagimdo. Ačiū tau viešpatie. O Dieve, atgimdyki mus iš aukšto. Jeigu mes atgimė iš aukšto, aktyvuoki, įgalinki mus iš vidaus. Mums reikia štai šito. Padėki mums viešpatie.
Jokūbo 3, bet išmintis, kuri nužengia 3.17, yra šiaip su išmintis, yra žmogiška išmintis, Dievo išmintis. Štai kaip Dievo išmintį galima apibūdinti, bet išmintis esanti iš aukštybių, ta, kurią Dievas tau duoda, ta, kuri nužengia iš debesies, šito, iš apreikšto žodžio ateina valandos šio periodo. Aleliuja. Štai tokia išmintis, kuri iš aukštai pirmiausiai yra tyra, paskui taiki, švelni ir nuolaidi, pilna gailestingumo ir gerų vaisių, be šališkumo ir be veidmainystės. O mano Dieve! Ar galite įsivaizduoti, ką mes vadiname Dievo išmintimi, kas visiškai nėra Dievo išmintis? O kaip išmintingai jis pasakė, o kaip jis išmintingai elgėsi, o kaip jis gyvena išmintingai, tiesa? Išmintis, nužengianti iš aukštai, yra štai tokiame žmoguje. Suprantate? Tai ir parodo, ar žmogus, tai parodo, kad atgimęs iš aukšto turi priėjimą prie išminties iš aukštybių, nes tas, kuris gimęs iš aukštybių, net jeigu iš pradžių toks dar nėra, Dievas jį padarys tyru, taikiu, švelniu, nuolaidžiu, paklusniu, pilnu gailestingumo ir gerų vaisių, be šališkumo ir be veidmainystės taip pat. Visą veidmainystę išvalys iš mūsų, išvalys seną raugą, nes kad mes būtume ne rauginti, bet nerauginti, kad būtume. Ir tada išmintis iš aukštybių pradeda veikti mumise. Ačiū tau viešpatie. Nenoriu užtęsti, bet porą citatų paskaitykime. Šiek tiek karštą pasidarė. Brolis Brankamas sako, mes gyvename tame amžiuje, kai viskas yra padirbta, viskas super, viskas antgamtiška, viskas super, super, super. Ar žinot, kodėl visą tai? Tam, kad smegenys mums užkištų, nes iš tiesų tai, kas super, yra tai, kas jūsų širdyje, o ne tai, kas išorėje. Žodis, kurį jūs priėmėte, tai yra super, tai yra antgamtiška. Debesis, kuris pasirodė, yra antgamtiškas, o visa kita pasaulyje, kas super, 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 kad jūs pasimestumėte, netektumėte orientacijos ir apskritai nežinotumėte, kas yra super, ir tada tu galvoji, visi turi super, o aš neturiu to super. Draugai, jeigu jūs atgimė iš aukšto, jūs super esate. Kažkas iš aukštai yra jūsų viduje. Štai kaip Dievas žiūri į šiuos dalykus. Brolis Brankamas sako, pamokslas super ženklas. Bet mes super, super pardavimai, super, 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 super viskas. Super automobilis, super reaktyvinis lėktuvas, super reaktyvinis greitis, super viskas, super, super rasė. Kiekvienas nori, kad būtų super rasės. Draugai, ar nėra tokių žmonių? Draugai, noriu pasakyti, globaliai to pilna yra. 2 tikrai yra dalykai, kurie taip į tą pavadinimą pretenduoja globalų, ar ne? Ir jie turi savo super supratimus, viskas turi būti super, ir visi šitie dalykai reiškia vieną ženklą. Ir brolis Brankamas sako, ženklą kieno, kai viskas super, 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 kai viskas tik tai top, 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 viskas Ką visą tai reiškia? Tai ženklas atėjimo super tamsos. Ar girdite? Pasiuntinys tai pasakė. Ačiū tau viešpatie, dabar aš suprantu, kodėl pas mus viskas super. Ar ne? Šiame pasaulyje turiu omenyje. Šiame pasaulyje, religinėme pasaulyje, demoniškame pasaulyje, materialiame pasaulyje, super, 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 visi turi turėti viską super, super, super. Tai ženklas super tamsos atėjimo. Adomas tai pradėjo Edeno sode, užsimanė super religijos. Viskas super, super. Tai reiškia tik tai, kad mes išeisime į tamsą su visais šiais super dalykais, nes mes turime super patranką, kuri super kulkas iššauna ir į super kosmosą išskrisime žmogžudystės. Žmogus bandė pasiekti super kažko pats savo vienas. Jis niekada nenori priimti Dievo kelio. O koks yra Dievo kelias? Atgimkite iš aukšto. Aleliuja. Remkitės savo atgimimu iš aukšto. Tai yra pats didžiausias superinis dalykas, kuris gali su jumis nutikti. Adomas turėjo super religiją. Jis turėjo religiją, kurią jis pats susikūrė, bandydamas turėti super religiją be žmogaus atpirkimo. Žmogus turi lygiai tą patį, šiandien bando tą patį padaryti, nori turėti religiją be atpirkimo. Brolis Brankamas sako, super religija tai religija be atpirkimo.
Jūs turite turėti atpirkimą, bet kuomet atpirkimas liečia jūs, prisiliečia prie jūsų, jūs esate apvalomi nuo nuodėmės ir netikėjimo. Štai koks požymis atpirkimo. Štai koks tikras požymis religijos arba tikėjimo, tiksliau tariant. Super religijo galima ir vieną ir kitą daryti. Adomas norėjo kažko super, jis pats pasidarė savo religiją, norėjo kažko pasiekti. Tai slypi žmoguje ir Adomas tai parodė, kai jis savo drabužį pasidarė iš figlapių. Kiek vėliau pradžioje mes atrandame žmogų vardu Nimrodas. Jis norėjo pastatyti super bokštą. Jis norėjo pastatyti kažką, ką galėtų palikti pasauliui. Matote, ką aš pasiekiau? Kažką, ką aš padariau. Visada su super yra ir aš žodelis. Štai jūs, žmonės, eikite į priekį ir gyvenkite kaip tik norite ir net, jeigu Dievas norės mūsų sunaikinti, mes vis tiek stengsimės iki galo pastatyti šį bokštą. Tai bent super projektas, nepasiduoda vyrukas. Mes statysime bokštą iki dangų. Mes visiškai būsime laisvi nuo potvinio. Štai kodėl. Gyvenkite kaip tik užsimanysite. Tai yra kelias, kurio žmogus šiandien eina, ką jis nori pasiekti su savo super religija. Tai dabar jau mus liečia, ar ne? Patikrinkime save, galbūt kažkur kišenėse pas mus dar guli gabalėlis super religijos. Jeigu taip, išmeskime visą tai. Ir super religija sako, gyvenkite taip, kaip tik norite. Mes turime šventą žmogų, kuris pasimels už jūs. Šventikai, vyskupai ar dar kas nors, tiesiog gyvenkite savo, kol priklausote mums, viskas yra gerai. Jūs atrasite, kad visa tai sugrius, kaip ir kiekvienas pasiekimas, bet kurio žmogaus tai sugrius. Ar girdite? Dievas įvardina likimą super bokšto, super gyvenimo būdo likimą viena koja pasaulyje, viena koja bažnyčioje. Brolis Branhamas sako, ši super religija puls. Sugrius. O ką Dievui reiškia tas super? Jie sako, stebuklų dienos praėjo ir visus kitus dalykus, tegul jie įrodo tai. Aš parodysiu jums super ženklą, amžiną ženklą. O taip, jis galėjo ateiti pas angelus, galėjo ateiti kaip tik norėjo, kaip Abraomo sėkla, kaip super Abraomo sėkla. Taip, štai būdas, kuriuo jis panoro ateiti, kad parodytų šiomis paskutinėmis dienomis Dievo super ženklą. Ne tai, ką jūs vadinate super rase, bet tai, ką Dievas vadina super rase. Ar girdite dabar? Mes čia dabar ne pasaulietišką terminologiją vartojame. Mes sakome tiesiog, kad yra žmonės, kurie gavo kažką antgamtiško. Štai ir viskas. Todėl, kad jie gavo ką? Antgamtinę jėgą iš antgamtiško Dievo su antgamtiniais ženklai per antgamtišką tikėjimą antgamtiškuoju Dievu. Štai ką reiškia super. Štai kas yra antgamtiškumas. Ir visa tai įeina į jūs per naująjį gimimą. Visi šie dalykai. Viskas komplekte. Amen. Brolis Branhamas sako, štai kas yra super, antgamtiškas Dievas, antgamtiškame kūne, žemiškose žmonėse, duodantis antgamtišką ženklą, parodantis aleliuja, sako, taip, super rasė. Super tai nėra taip, super, kai tu iš aukštai gauni kažką. Pažįstantis savo Dievą atliks didelius darbus, antgamtiškus ženklus ir taip toliau. Sugrįžkime prie, atleiskite, aš skubu labai, bet sugrįžkime prie tos nuotraukos dar. Aleliuja. Štai antgamtiškas Dievas atėjo pas antgamtišką kūną, kuris anksčiau buvo žemiškas, gamtiškas, bet atgimė jis iš aukšto, tas kūnas. Ir įsidėmėkite, aš specialiai fotografijoje, tai tik vieną skaidrę parašiau, daugiau ne. Įsidėmėkite, štai toks antgamtiškas. Ar žinote koks? Kuris pasilenkė, atsiklaupė, susilenkė. Tai yra antgamtiškas, toks yra antgamtiškas žmogus, kuris gali nusilenkti, nusižeminti.
Amen. Jis nuolankiai atsiklupė, nusižemino, savo meilėje atėjo pas mus, nusižemino. Tas antgamtiškumas. Mes įprastai įsivaizduojame, žinote, mes juk iš tos kartos dar esame, kai buvo tie visi komiksai, filmai, Supermanas atskrenda, praplėšia marškinėlius, skrenda jau ištiesęs ranką, didis žmogus, super žmogus. Mergaitė kažkur, mergina krenta, jisai pagauna ją ir jo tas apsiaustas plaikstosi ore, pilnos kelnės iš didumo, skrenda, išgelbėjus kažką. Įsivaizduojat, kuo velnės užkemša protą šiukšlėmis, tiesiog noris jam pasakyti, į pašto dėžutę man negrūsk šito brukalo. Reklamos agentų nelaukiami, padėk Viešpatie. Antgamtiškas žmogus, Supermenas, Jėzus Kristus gimė ėdžiose, ant šieno, aleliuja. Ir ant kryžiaus, kybodamas, pasakė, atleisk Viešpatie jiems, jie nesuvokia, nesupranta, ką daro ir išgelbėjo mus per tai. Aleliuja. O Dieve mano Jėzų, ir jis pats savęs neaukštino, Dievas jį išaukštino aukščiau visų danguje. Ačiū tau, duokite man tokį antgamtiškumą, aš noriu štai tokio antgamtiškumo, duokite man tokio aukštumo. Ačiū tau, Dieve. Brolis Brakamas toliau sako, super duper, sako, yra dalykai. Super duper. Palaukite, kol išgirsite, taip sako Viešpats, apvalykite savo gyvenimus. Pašalinkite, atsitraukite nuo netikėjimo. Aš noriu super, aš noriu antgamtiškumo, aš noriu, kad antgamtiškas Dievas būtų čia. Sveiki, brolis Brakamas išvardina čia, ką reikia padaryti, kad tai veiktų. Išvalykite savo gyvenimus. O kodėl tik vienas žmogus amen galėjo pasakyti šioje bažnyčioje? Ar dar porą žmonių atsiras? Kiti labai tyliai pasakė, šlovė Viešpačiui. Tai valandos žinia. Brolis Brakamas sako, norit ženklo antgamtiško? Padarykite, įveskite tvarką namuose. Kodėl antgamtiškumas neveikia? Todėl, kad dar yra dalykėlių purvinoka, kad įeiti antgamtiškam Dievui į ten. Padėk mums Viešpatie, apvalykite savo gyvenimus, atsitraukite nuo netikėjimo, užteks jau tų visų socialinių dalykų, sensacinių dalykų. Aš prisiliečiau, pas mane čia kraujas, aš gavau čia, oi. Akivaizdu, kodėl tai veda prie pražūties. Tai reikia sugrįžti prie Dievo Biblijos iš netikėjimo į atgailą. Numeris 1, ne prie sensacijų, ne prie plojimo, ne prie didelių emocijų išdirbimo. Taip gimsta sėkmininkai šiomis dienomis. Juos purto, sako, kalbėk, juos purto, kalbėk. Draugai, jeigu aš 2 minutės taip kalbėsiu, aš irgi pradėsiu kalbėti. Kalbėk. Ir išvesite mane iš čia, kai aš pradėsiu kalbėti. Vandeniu šaltų turėsite lieti, kad man smegenys vėl įsijungtų, nes užstriks plokštelė. Kalbėk. Oi, tu čia jau kalbė. Draugai, mes juk visko esame matę tokio, ar ne? Ypatingai tie, kurie turėjote patirtį. Tai apskritai ne apie tai net kalba eina. Aš turiu dovaną. Kokia dovana plokštelė? Tau užstrigo tavo plokštelė. Padėk mums Viešpatie, brolis Brakamas sako, ne apie tai eina kalba, kol nepasakys kažko nežinoma kalba ir nesukurs sumaišties kažkokios paaiškinę, kad jie čia taip gavo šventąją dvasią, o gyvena kokį tik nori gyvenimą. Štai kame viskas, suprantat? Štai kame slypi dalykai, kokį tik nori gyvenimą. Su tokiu kiekiu netikėjimo, kad užtektų juo nudažyti visą pragarą, viso pragaro sienas. Apsaugok mane, Dieve, nuo tokių antgamtiškų žmonių, nuo štai tokių. Ir apsaugok mane, aš nenoriu, kad mano gyvenime užtektų, mano gyvenimu galėtų išdažyti visas pragaro sienas. Vyksta antgamtiškumas, bet tame man reikalingas antgamtiškas Dievas. Antgamtiškas, kuris ne iš žemai, bet kuris iš aukštai atėjo. Tas man reikalingas yra, brolis Brakamas sako, super duper tikėjimai pas juos.
kas apskritai su manimi vyksta. Aš jums sakau tik tiesą, kažkada jūs suprasite tai, Dieve, padėk mums tai suvokti, padėk man tai suprasti, kad mes užkliūnam, užkimbam už dalykų, bet Dieve, padėk mums gauti tikrą dalyką. Vieną kartą jūs suprasite, kad aš sakiau jums tiesą, mano balsas nutils galbūt jūs kūną priversite mano kalbėti, kuris kalba, bet jūs nepriversite tylėti to balso, jis ateina. Iš aukštai tas balsas, sako. Brolis Branhamas sako, 61 metais, draugai, noriu pasakyti jums, broli Branhamai, tu teisus, balsas tebe skamba. Balsas iš aukštai toliau skamba. Ambasada dirba toliau. Jis ateina iš Dievo. Jie Stepaną užmėtė akmenimis, bet jo žinios negalėjo sustabdyti. Jo žinia toliau judės į priekį. Ačiū tau, viešpatie. Šios garsaistės daug metų po to, kai aš išeisiu, bus klausomos. Taip, super duper tikėjimas. Amerikietis, apkvailintas, sujaudintas iki beribiškumo. Išdažyti veidai, šortus dėvi moteris, bėgioja eilėmis, purto juos ir sako, taip, jūs gavo šventą dvasią. Brolis Branhamas sako, tuštybė. Atgailaukite, sako tiems amerikiečiams. Žingsnį pirmin darykite, grįžkite pas Dievą, mums reikalingas apsivalymas ir tik tada pradės antgamtiškumas veikti. Negalvokite, kad aš esu įpykęs. Aš manau, kad ties šią akimirką mes jau pradėjom taip galvoti. Brolis Branhamas neišsimiegojo turbūt. Broliui Branhamui šiandien kažkas iš vaikų ryte turbūt kažką pridirbo. Išliejo kavą galbūt ant jo. Atėjo toks rėkiantis. Brolis Branhamas sako, negalvokite, kad aš esu įpykęs, aš nesu piktas, jeigu aš būčiau piktas, aš ateičiau prie altoriaus, atsiklaupčiau ir atgailaučiau iš pat pradžių, prieš pabaigdama šį pamokslą. Aš noriu pasakyti jums, kad kažkas mano širdyje verda ir tai yra Dievo žodis, jums reikalingas apsivalymas nuo sakyklos iki Rūsio bažnyčios. Štai koks antgamtiškumas, štai kelias į antgamtiškumą. Aliuja, draugai, yra kelias, aš nesakau jums, kaip koksai beviltiškas, o tu žinotum, kas mano Rūsy ten dedasi. O jeigu tu tik žinotum, kas prie sakyklos, kokie reikalai pas mane, viską galima išvalyti, nesvarbu kur. Brolis Branhamas pasakė, nuo sakyklos iki Rūsio visur viską galima išvalyti ir įleisti į ten antgamtišką Dievą. Super tikėjimas nėra tokio dalyko Dieve. Dievo tikėjimas yra tyras, apipjaustančiai tyras tikėjimas. Ar girdite? Tai apipjaustimas. Kalba eina apie apipjaustimą. Apipjaustimas nuo pasaulio suteikia tau galimybę prie Dievo prieiti antgamtiško. Tai yra taip, kažkas viduje juda jumise ir sako, aš priimu tai, kaip mūsų brolis paliudėjo. Jis stovėjo, meldėsi ir Dievas jam pasakė, daryk taip. Ir jis pasakė, viešpatie, aš padarysiu žingsnį. Aš priimsiu tai. Amen. Broli, ar tu žinai, ko tu stovi tuomet? Brolis Branhamas sako, krikščionis neprašo lengvo gyvenimo. Šiandien krikščionių tarpe ko tik nežada, daug tarnautojų žada, melagingai. Jeigu tik ateisi pas Kristų, išsispręs visos tavo problemos. Noriu pasakyti jums, kai tik ateisite pas Kristų, tos problemos tik prasidės. Draugai, sveiki atvykę į klubą. Yra jau ilgamečiai nariai šiame klube, sesė, ar ne? Kaip vakar sakei, mūsų sesė sakė, aš kai neturiu problemų, tai susimastau viešpatie, kas su manimi ne taip. Noriu pasakyti, teisingas mąstymas. Teisingas toks yra mąstymas. Apaštalo Pauliaus mąstymas tai yra. Jėzaus toks mąstymas yra. Jis kentėjimais buvo išmoko paklusnumo per kentėjimus. Jėzus turėjo tai padaryti, ką jau kalbėti apie mus tokius draugai. Ačiū tau, Jėzau. Jis sako, būtent tada tu apsirengi uniformą, imi ginklą ir išeini į mūšio lauką. Mes su jumis kalbėjome apie šaukimą į armiją. Iki to viskas taip lengva, gera, o čia turėjai paimti ginklą ir eiti į mūšio lauką. Toks yra krikščioniškas kelias. Tai nėra lengvas, lengvabūdiškas gyvenimas. Tai mūšis nuo pat tos valandos, kai esate pašaukiami, kol jūs nebusite išlaisvinti iš šio kūno ir arba kol paėmimą nepateksite. Jūs ne piknike esate, o mūšyje.
Aš nesuprantu, kodėl kiti sako, kad yra super duper tikėjimas, religija. Šiandien viskas super duper pasidarė, apie super duper žmonės yra kalbama televizijoje, kalbama apie kosminius personažus, viskas tik super duper, o nieko nenutuokia apie dievišką išgydymą, o jau teigia apie super duper tikėjimą. Pas Dievą nėra nieko panašaus, labai dažnai ant pakilos atveda žmonės ir be abejo tai yra apdovanoti vyrai. Bet ant jų išlieja aliejų, meldžiasi, stovi, drebina juos, purto, sako, išgykit, o galbūt tas žmogus gyvena nuodėmėje. Ar girdite, esmė neišgydyme? Tu atėjai pas Dievą, apsivalyktumėt nuo nuodėmės iš pat pradžių. Tai svarbiausia. Ir jis išeina, o po to paaiškėja, kad ta liga jam vėl sugrįžta. Galbūt ta akimirkė buvo susijaudinime. Dievo tikėjimas galbūt iš tiesų, kurį jie sukaupė, išgydė juos, bet kai jie sugrįžtų netikėjimą, vėl visi seni dalykai sugrįžta ir tai bus kas kart, suprantat, va tos supynės, pirmyn atgal. Ar negeriau būtų išsilaisvinti pirmą iš nuodėmės? Aleliuja. Šiandien, kalbant apie dievišką išgydymą, mums reikia, kad žmonės aiškiai ir konkrečiai nuspręstų priimti Kristų. Kristus yra antgamtiškas. Tai ir yra antgamtiškumas, kuris iš vidaus pasireiškia. Praleisime dar citatų. Brolis Branhamas vėliau sako, kaip jis padarė, tai nuolankiai, tai superženklas, mergelė pastos ir pagimdys vaiką, superženklą. Brolis Branhamas pamoksluose išvardina, pamatysite, superamžius, superdiena, supermarketas, superautomobilis, superlaikas, supergatvė, superbažnyčia, superaktyvus, superrasa, superžmonės, superreligija, supermiestas, superlaivas, supermokymas, superlenktynės. Jis išvardina visus šios dalykus. Tiesiog visa tai dūzgia aplink ausyse. O mūsų amžiuje tai iš viso ir super, ir duper, ir mega, ir giga, ir visa, kas tik įmanoma pasaulyje, bet viduje tuštuma. Ir to purvo pragaro užtepimui dar daugiau radosi. Duokite man antgamtiškumo, prašau. Supermokslininkai. Pa žmonės ten II parašyta. Kaip DI, dirbtinis intelektas parašyta. Noriu pasakyti jums, draugai, atleis broli, galbūt sunku bus išversti, bet duokite man kaip, žodžiu, čia rusų kalboje žaismas, kad ne dirbtinis intelektas, bet Jėzus. Duokite man Jėzų, ne dirbtinį intelektą, nes žmonės sako, tai ateitis, dabar dirbtinis intelektas, oi, pagerins žmoniją. Taip, pagerina. Po 10 metų pažiūrėsim, kaip mūsų smegenys, pažiūrėsim, kaip veiks ir apskritai bus likę tie smegenys. Nes smegenyse esmė, duokite man Jėzų geriau, ne dirbtinį intelektą. Aš ir tą dirbtinį intelektą naudosiu, nieko tokio. Tai žemiškoji sfera, bet duokite man antgamtišką. Superlenktynė, superženklas, superorganizacija, supersupratimas, brolis Branhamas sako, jeigu tu neturi supersupratimo, tave greitai tavim pasielgs tam tikrų būdų. Tai pamokslas, nesiremkite savo supratimu. Brolis Branhamas sako, koks yra tikrasis antgamtiškas ženklas, aš jau einu į pabaigą. Dievas sugrįžo į bažnyčią, pasireiškė žemiškame kūne. Dievas susijungė su žmogumi. Tai ir yra tikslus super ženklas, super antgamtinis ženklas. Dievas nori gyventi mūsų širdyje. Štai kas yra super, štai kas yra antgamtiška, štai taip paprastai. Todėl ir pasakiau ir parodžiau jums nuotrauką, viskas tuo yra pasakyta. Iš aukštai nužengia į žemiškumą jūsų širdį ir jūs gyvenate per tai, remkitės tuo antgamtiškumu, Kristumi. Aleliuja. Dar vienas mažas momentėlis čia buvo. Kadaise brolis Danielius pamokslavo apie tai, aš tiesiog paminėsiu, kad mes kalbame apie dvi pusės to antgamtiškumo. Pamenat, kai šėtonas gundė Jėzų, mato Evangelijoje 4, atrodo, skyriuje ar 3 ir 4 skyrius. Ir šėtonas gundė Jėzų. Įsivaizduojate? Dievo sūnų reikia labai galingo išbandymo, kad jį išmušti iš vėžio. Iš vėžių ne tai kaip su Moze arba kaip Samsoną. Pucht, nuspyrė, tarsi spriktų. Ir Juozapas irgi be įbraukimo nepasiliko, kai sumelavo. Apie Danielių, tiesa, nieko negalėjo surasti, negalėjo prikibti prie jo. Bet
Štai ateina išbandymas, pirmasis išbandymas, štai Jėzus 40 dienų nevalgęs ir taip toliau. Ir velnės prieina toks su išbandymu. Pirmasis išbandymas, ką velnės tau pasiūlys, jis pasiūlys tau tai, kas yra žemiška, tai, kas yra tikra. Sukurk savo duonelės. Nes jeigu aš ilgai kalbėsiu, jūs tuoj duonos kvapą pradėsite jausti, nes mes jau sėdime čia jau 3 valandą ir mes tokie, žinot, mes juk žmonės esam, mes juk turime skrandį ir aš turiu gurginti skrandį. Šiek tiek jau gurgė, bet brolis Brahamas sako, pirma, kuo tave velnės išbandys, tai yra žemiškoji dalis, pusė, materiali. Draugai, aš pamokslausiu apie tai iki tol, kol tie 3 išbandymai tie žemėje čia yra. Aleliuja. Nes Jėzus surado žodį, kai jis pasakė, ne žemiška duona materialia vien tik gyvas žmogus, bet kiekvienu antgamtiniu žodžiu, kurį Dievas jam duoda. Jis neužkibo už to. Aleliuja. Brolis Brahamas sako, arba jis tave nutrauks į materialią pusę ir tu, oi, reikia tą ir to, reikia pinigų ir viso to ir to žemiško. Ir tu toks po to visas jau nebesi antgamtiškas, tu jau žemiškas patapęs pasilieki, tu žemiškume. O jeigu tavęs link pinigų netraukia ir link materialinių gerovių, tave pastumės link seminarijos, nes tu intelektualas. Reikia nagrinėti viską, reikia vadovėlių, reikia gero mokytojo, reikia mentoriaus, kaučio, mentoriaus, trenerio ir tu toks visas pasinėręs į tą pusę. Tave arba į žemišką materialę pusę tave nutrauks į štai šią, arba į intelektualę, kas taip pat yra susijęs su žemiškumu. Ar girdite? Psichologija tai žemiškumas, filosofija tai žemiškumas, tai praeis, bus tam galas. Todėl jis tave mėto, žiūri, koks tu žmogus, ar tau labiau patinka paliesti, pačiupinėti, pavažinėti, ar prabangių dalykų. O, gerai, aš tave spirtelėsiu štai ten. Tai išbandymas, draugai. O jeigu tu toks, oi ne, aš toks paprastas, man ir bulvės tiks, tuomet knygelė į rankas įspraus. O, kaip įdomu. Duokite dar knygelę. Ir viskas. Ir prasideda antgamtiškumas kažkur išgaruoja. Velnias pažįsta žmonės, bet Jėzus turėjo žodį viduje. Jis pasakė, taip, aš žemiškas, taip, pasibaigs pasninkas, aš pavalgysiu, nepergyvenk, bet pagal tavo dūdelę aš nešoksiu, nes aš gyvenu taip pat ir kitokia duona aš maitinuosi. Antrasis išbandymas, kurį brolis Brahamas paminė, jis pakišo jam ant gamtiškumą, pastatė ant šventyklos stogo krašto. Tai velniškas antgamtiškumas. Galite įsivaizduoti, velnės pastatė, užkėlė jį ant šventyklos stogo. Ar tai ne antgamtiškas reiškinys pats iš savęs? Ar nenorėtumėt ant katedros stogo su ta tetulė mūsų Vilniuje, kuri kryžių štai taip laiko? Nenorėtumėt, kad jūs užkeltų taip? O kaipgi? Jūs tokie, ir velnės jums tars. Štai tramplinas, įsibėgėk, angelai tuoj tave pagaus, kai šoksi nuo krašto. Brolis Brahamas sako, jis pakiš tau padirbtą antgamtiškumą. Ar girdite? Nes žmogų galima ir į dvasinę pusę nustumti. Dabar visur bus Dievas. Ir čia Dievas pasakė, ir man čia taip Dievas dar pasakė, ir čia dar taip pasakė. Aš nuėjau pagal akciją, nusipirkau, čia buvo supuvę mandarinai, bet Dievas mane vedė ir aš nenusipirkau supuvusių mandarinų, nes štai čia viskas taip ir taip susijungia, viskas taip dvasiškai dvasinga, antgamtiška. Nėra ten jokio Dievo, neišsigalvokite savo nesąmonių. Antgamtiškumas tai Kristus gyvenantis tavyje. O Dieve, išmeskis, jis tau pametės, o man sapnas buvo pranašystė per tą, čia tas ir tas, ir tu viskas pasimetęs toj sumaišty, sukūry, kas gali tave išgelbėti? Antgamtiškumas, žodis. Аллилуйя, помоги нам, Господь. O, aleliuja, padėk man viešpatie, aš pamokslauju ir sakau viešpatie, padėk man pačiam tame susiorientuoti, padėk man suvokti, kur aš prisigalvojau dalykų, o kur Dievas iš tiesų yra. Aš noriu matyti Kristų. Dovydas sako, aš pastačiau viešpatį visada priešai save, priešai savo akis. Ir trečias dalykas, kurį jis pakiš, tai ojojoj, mane labai ištiko, persmelkė tiesiog. Trečias išbandymas, jeigu tie du nesuveiks, jeigu ant kūno neužkipsi, ant intelekto, ant antgamtiškumo neužkipsi, tuomet užkipsi ant pozicijos bažnyčioje. Paskaitykite, brolis Brahamas tai pamokslę pasako. Pjūties metas
pjūties metas pamokslas, todėl kad mes visi iš jūsų esame paskirti tam tikrai pozicijai. Dievas sukūrė mus, kad mes užimtume poziciją, bet jis nori užkišti mus tuo kažkokiu bažnytiniu šiaip dalyku. Ir brolis Brahamas sako, mums reikalinga tavo talentas bažnyčioje, tokie balsai pasigirsta, tavo talentas mums reikalingas bažnyčioje, sugrok mums pianinu, bet aš juk dar aš ten biški parūkau. Na, nieko. Tu talentingas, tu talentas. Ir kas gaunasi to žmogaus prote, kas atsitinka, jis pradeda suvokti, kad tai, kad dabar jisai sugrojo, sugėdojo, padarė, padalino, kažką dar padarė, kad tai ir yra gimimas iš aukšto, suprantate? Tai išbandymas, išmėginimas. Aš nesakau, kad mums nereikia dabar pozicijų bažnyčioje, kad mums nereikia Kristoje pozicijos turėti. Aš sakau, kad tai neturi pakeisti jums tikrojo gimimo iš aukšto įsūnymo ir jūsų augimo ir ėjimo į priekį. Jūs galite pasakyti, na, apie ką tu kalbi, pažiūrėk, o ką jūsų bažnyčioje, kas nutinka, noriu pasakyti jums, draugai, mūsų bažnyčioje mes stengiamės mokyti kiekvieną žmogų, net jeigu jis ir laikinai kažką daro, net jeigu jis dar tik pakeliui yra dalykų, mes jam pasakysime visada, tu dar esi pakeliui. Amen. Aleliuja. Mes džiaugiamės, kad vaikai gėda, ar ne? Bet mes jiems nepasakysime dėl to, kad tu gėdi, tu jau atgimęs iš aukšto. Tau reikia atgimti iš aukšto. Аллилуйя! Aleliuja. Jis sako, atsiklauk, pagarbink. Žiūrėk, čia yra vietos, tiesiog nusilenk man ir viskas paprasta bus. Aš noriu pasakyti, šis išmėginimas priveda prie to, kad žmogus, kuris užkimba už to, jam pradeda lenktis kiti. Praeina metai, 2, 3, 4, 5, 10. Ir jis tampa objektu garbinimo. Viešpatie, apsaugok mus nuo tokių dalykų. Geriau duokit man tikrą antgamtiškumą. Ir jis pasakė, negundik viešpatie savo Dievo, nes tai gundo. Viešpatie, mums to nereikia. Todėl, draugai, čia visko neskaitysiu, patys galėsite pamokslę pjūties metas perskaityti, tegul Dievas mus palaimins ir padės. Mums reikalingas antgamtiškas Dievas gyvenantis paprastoje širdyje, o jis ir pasireikš, jis ir kalbės, kai reikės tylės, kai reikės gyvens ir apvalys žmogų, jis priartins jį. Ir brolis Brahamas sako, jeigu šventoji dvasia jūsų širdyje, jeigu antgamtiškumas jūsų širdyje, jūs norėsite turėti bendrystę, bendravimą. Todėl mes ir tikriname save, kartais mes nenorim. O kodėl? Nes antgamtiškumas mums tampa žemiškas, gamtiškas. Aleliuja. Padėk mums viešpatie surasti pusiausvyrą visame tame. Aš noriu turėti Kristų, gyventi Kristumi, Kristus jumise šlovės viltis. Tai ir yra didžioji paslaptis šio periodo. Atsistokime maldai. Viešpatie Jėzau, atleiski man, kad aš nemoku trumpai pamokslauti, viešpatie, bet aš prašau tavęs Jėzaus Kristaus vardu. Aš turėjau tik vieną mintį pasakyti brangiems broliams ir seserims, mano Dieve, kad atgimimas iš aukšto padaro juos antgamtiškomis būtybėmis, amžinomis būtybėmis, kurios turi prieimą prie Dievo, visas teisės Dievo, visos teisės atpirkimo, visko, kas yra Biblijoje, yra prieinama antgamtiškiems žmonėms. Aleliuja. Na, juk aš tiesiog paprastas, aš dar neturėjau tokio antgamtiškumo, jokio išgyvenimo. Aš tiesiog priėmiau viešpatį į savo širdį ir štai gyvenu krikščioniškai. Aleliuja. Tu esi antgamtiškas. Tai suteikia tau galimybę dar labiau antgamtišku tapti, dar labiau. Dieve, padėk mums būti kaip Dovydas, kuris suvokė apipjaustimo jėgą. Padėk mums, prašau, tavęs už save. Aš taip dažnai patiriu pralaimėjimą, taip dažnai aš negaliu susivokti, taip dažnai aš tampu žemiškas, tik tai aš bėgu paskui žemiškus dalykus, užkimbu už žemiškų kabliukų. Viešpatie, padėk, kad antgamtiškumo būtų daugiau negu žemiškumo. Ačiū tau, viešpatie. Palaimink, prašau. Dėkoju už kantrybę tavo vaikų, tėve, ir prašau, kad tu palaimintum kiekvieną iš jų iš aukštai. Iš aukštai. Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Amen. Sugėdokime ką nors ir išsiskirstysime, jau laikas.
мире.